Rusijos prezidento pasitraukimą iš didžiosios pasaulio politikos, kuris į antrą planą beveik nustumė ateinančius 2000-uosius, vertina Lietuvos vadovas ir žinomi politikai. Aišku, tas turės neabejotinai įtakos tarptautinėje politikoje, kadangi visi su dideliu dėmesiu žiūrės, reiškia, kas ateis, kas jį pakeis, ar tai bus, reiškia, radikalus Rusijos politikos posūkis visiškai nauja kryptimi, ar tai bus tęsiama toliau, reiškia, politika, aišku, tik tai tiek, kad ji bus daugiau savarankiškesnė, nes turbūt visi matėme, kad Jelcinas paskutiniais metais nebuvo pajėgus pats daryti sprendimus, kažkas tai darė už. Aš galvoju, kad tai yra galbūt ir labai reikšmingas ir geras žingsnis, kadangi galima bus, sakant, atitinkamai reaguoti. Ir aš manau, kad pasaulio politikai tikrai sveikins šitą Rusijos politinį pasikeitimą, kuris artimiausiam dienomis bus išryškės. Taip kad savotiškai galbūt yra simboliniai, kad su naujais šimtmečiu, su naujais metais ateis tikriausiai ir nauja Rusijos politika ir šita politika, reiškia, lems tarptautinį bendradarbiavimą su likusiu pasauliu. O pats Rusijos prezidentas Borisas Jelcinas, tai mes jį žinom kaip vieną iš ryškiausių ir galbūt kontroversiškiausių Rusijos ir viso pasaulio politinių asmenybių. Ir nors jo įvairių metų veikla ir pastarųjų Lietuvoje ir kitur pasaulyje galbūt sulaukia įvairių vertinimų, bet mes Lietuvoje turbūt neturėtume užmiršti tų 90-ųjų, 91-ųjų metų, kada Lietuvos santykiai su šiuo politiku buvo labai labai svarbus Lietuvos kovai už nepriklausomybę. Nuo 90-ųjų, kada Jelcinas išėjo į šitokią arena kaip politikas, kaip žmogus, kuris labai daug padarė, kad Rusijos federacija tarptų valstybę. Todėl, kad visais Tarybų sąjungos laikais Rusijos federacija buvo, nebuvo tokios valstybingumo sampratos. Ir todėl Jelcinas šitą darbą atliko, aš sakyčiau, labai ryštingai, labai garbingai ir per visus tuos metus iki šiol jisai iš tikrųjų paliko labai gilų pėdsaką Rusų valstybės kaip tokios valstybingumo įtvirtinimo. Frakcijos narys Povilas Gylys tokį Seimo pirmininko vertinimą pavadino nediplomatišku. Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis pateikė keletą Rusijos prezidento Boriso Jelcino atsistatydinimo versijų. Tai galėjo būti karas ir cheminio ginklo panaudojimas Čečienijoje, taip pat įtakos galėjo turėti Jelcino sveikata ir nenuspėjimas būdas, svarstė jis. Tačiau, pasak Seimo pirmininko, aišku, kad jo pasitraukimas nėra laisvanoriškas. Prezidentas Jelcinas perdavė valdžią ir juodą lagaminėlį iš karto, nelaukdamas rinkimų birželio mėnesį. Visa valdžia Rusijoje nuo šiol yra vieno žmogaus rankose. O aplinky stipresnė negu anksčiau karo partija. Prieš keletą metų ši sąvoka buvo naudojama gana kritiškai. Vytauto Landsbergio nuomonė tikroji atsistatydinimo priežastis turėtų paaiškėti po pirmųjų naujojo Rusijos vadovo Vladimiro Putino žingsnių. Deja, kol kas tie žingsniai tai ordinų dalyjimas už karą Čečienijoje. Svarstydamas apie Rusijos ir Lietuvos santykius po Jelcino atsistatydinimo, Seimo pirmininkas sakė, kad tai priklausys nuo pačios Rusijos, o mes sieksime, kad ir toliau liktume didžiajai kaimyniai draugiška šalimi. Tuo tarpu LDDP frakcijos narys Povilas Gylys apgailestavo, kad Seimo pirmininkas nėra pakankamai diplomatiškas. Patiškas vertintamas valdžios pasikeitimus Rusijoje. Eilinį kartą, demonstruodamas tokią priešų ieškojimo filosofiją, Seimo pirmininkas kenkia mūsų bendrai nacionaliniai užsienio politikai. Seimo narė Kazimiera Prunskienė taip pat ragino susilaikyti nuo neatsargių vertinimų, nes Lietuvai yra labai svarbus ekonominis bendradarbiavimas su Rusija. Tad tolimesnius santykius galima grįsti tik aktyviomis derybomis ir diplomatinėmis intonacijomis, o ne iššūkiais, sakė ji.